Viešpats palaimino mus atsiųsdamas mums naują šventąjį tėvą. Bet kas jis yra? Iš kur kilęs? Koks jis? Jorge Mario Bergoglio gimė 1936 m. gruodžio 17 d. Buenos Airėse, Argentinoje. Jo tėvas buvo geležinkelio darbininkas, mama – namų šeimininkė. Draugai augino Jorge ir dar 4 vaikus. Jis norėjo studijuoti chemiją ir sunkiai dirbo, kad įgytų magistro laipsnį Buenos Airių universitete. Vėliau persigalvojo ir sulaukęs 21 įstojo į jėzuitų seminariją. Po ilgų mokymosi bei maldos metų jis buvo įšventintas į kunigus. Būdamas kunigu, jis gyveno laimingą gyvenimą ir galėjo padėti kitiems įvairiausiais būdais. Be sakramentų teikimo jis taip pat buvo mokytoju vedliu jauniesiems jėzuitams. Taip pat, iki šių dienų, jis yra aistringas futbolo gerbėjas. Jo mėgstamiausia komanda yra Argentinos klubas San Lorenzo. Po keleto metų bendruomenė paprašė jį tapti provincijolu, o vėliau seminarijos rektoriumi. Manote, jog tai yra daug, bet vėliau Dievas pašaukė jį tapti vyskupu. Ir kol jų įsipareigojimai vis augo, jis žinojo, kad geriausias tarnystės būdas yra būti nuolankiam. Išlikti artimam su Dievu maldoje ir būti ištikimam bažnyčiai. Jo kelio tikrai neaplenkė sunkumai. Daugybę kartų jis turėjo nukęsti įžeidimus ir nesusipratimus. Vis dėlto, tikra meilė visą tai reikalauja pasiaukojimo. Ar minėjau, kad visą tai jis darė turėdamas tik vieną sveiką plautį? Po to, kai paauglystėje vieno plaučio dalis buvo pašalinta, jis žinojo, kad šventoji dvasia jam padės kvėpuoti. Po keletų vyskupavimo metų, kai jis manė, kad tai yra daug, šventasis tėvas Jonas Paulius II paskyrė jį kardinolu. Tai svarbus darbas su daugybė užduočių. Nors daug žmonių gali turėti kokių nors keistų įsitikinimų apie kardinolo gyvenimą, jam daugelis dalykų išliko tokie patys. Jis gyveno paprastame bute ir toliau pats gaminosi maistą. Ir netgi važinėjosi metro, o ne automobiliu su vairuotoju. Jis žinojo, kad geriausias būdas tarnauti – tai būti arti žmonių, kuriuos mylėjo, lydint juos kasdienėse užduotyse. Manote, kad tai yra daug, bet visai neseniai Kristus paprašė įžengti dar vieną didelį tikėjimo žingsnį ir tapti jo vietininku žemėje. Paukoti savo gyvenimą visuotinį bažnyčiai tampat popiežiumi. Be abejonės, tai bauginantis prašymas. Bet kaip matėme, Jorge visą savo gyvenimą pasitikėjo Viešpačiu ir varge, ir džiaugsme. Jis visada stengiasi ištarti taip gerasis Viešpatie ir neketino dabar sustoti. Taigi, kupina tikėjimo širdimi, Jorge priėmė Viešpaties kvietimą palikdamas šeimą, draugus ir savo šalį. Jis pasirinko naują vardą – Pranciškus, naujus namus – Romą ir naują misiją – būti popiežiumi. Viskas iš meilės, meilės Kristui ir mums. Meldžiu mergelės Marijos šventojo Juozapo, šventojo Petro ir Pauliaus bei šventojo Pranciškos užtarimo, kad šventoji dvasia lydėtų mano tarnystę ir jūsų visų prašau, melskitės už mane, Pranciškus.